Įsitaisyk patogiai, pajausk save kūne, pajausk savo širdies plakimą, savo kvėpavimą. Nuskenuok vidiniu žvilgsniu, kaip jaučiasi mano kūnas, kaip jaučiasi mano mintis, mano jausmai. Leisk viskam būti ir suformuok ketinimą keliauti į savęs pažinimo kelionę iš atsipalaidavimo, tikėjimo, pasitikėjimo, ramybės erdvės. Išreišk ketinimą, kad bet kokia vidinė transformacija užsipildo kurio meilė ir šviesa momentiškai. Viskas, kas aplink tave, užsipildo kurio meilė ir šviesa. Ir tu panyri į ramybės, meilės, pilnatvės, darnos, balanso erdvę. Įkvėpk iš motinos žemės gajos, kristalinės pakylėtos gardelės energiją. Tiesiog mintimi pajausk, kaip per pėdas įteka ši gydanti, balansuojanti energija. Kaip ji apglėbia kiekvieną tavo pirštelį, įsilieja į giluminius sluoksnius, įsigeria į kaulinę atmintį, į kiekvieną DNR monadą ir savaime su tavo įkvėpimu įkyla ir užpildo tavo fizinio kūno indą, teka stuburu į viršų, subalansuodama čakras. Gaivi, tyra, tiršta, balansuojanti energija. Išskaistinanti, pakutenanti kiekvieną tavo ląstelę, atnešanti ramybės, palaimos, dėkingumo jausmą. Ir tau daryti nieko nereikia, tik stebėti ir su kiekvienu įkvėpimu, iškvėpimu jausti išsiplėtimo pojūtį, išsilaisvinimo pojūtį, lengvumo pojūtį. Kaip tu susilieji su erdve, su savo kambario energija. Kaip tu susilieji su savo miestu, šalimi. Žeme. Susilieji su žemę gaubančia atmosferiniais sluoksniais. Visais augalais, mineralų pasauliais. Angelų, archangelų energija. Susilieji su mokytoju, protėvių dvasia.
Susilieji su subtiliuoju pasauliu ir ten esančia energija, balta, vaiskia, kad ir kokios spalvos ateitų, tiesiog susilieji ir su kiekvienu įkvėpimu ir iškvėpimu tavo vidinė visata plečiasi ir susilieja su visko, kas yra kūrėjo meilė ir energija. Iki pat pirmo pradžio šviesos šaltinio, iki pat pirmo pradės dieviškos energijos ląstelėje. Tu esi tas taškas, susiliejęs į visumą į vienį per ramybės, meilės, priėmimo, nevertinimo, kūrėjo šviesą savyje. Tavo sąmonė pakyla, išsiskleidžia toj vidinėje erdvėje, į tą sąmonės lygį, į tą aukščiausią sąmonės jėgos vietą, kuris yra reikalingas tau šiandienoje, kuri yra reikalinga tau šiandienoje. Nereguliuok, leisk viskam būti, tegul viskas tekasi savaime. Tavo protas ramus, nuščiuvęs, stebėtojas, stebintis tavo vidinius impulsus, pokyčius. Susilieja su aukščiausiu protu. Tavo vidinė ramybė išsiskleidusi ir susiliejusi su kūrėjo ramybė. Tavo kvėpavimas tai kūrėjo kvėpavimas. Švelnus, užpildantis, harmonizuojantis. Iškvėpimas taip pat. Tavo širdis susilieja su tavo kūrėjo meilės versme, širdimi ir visa tampa viena. Pabūk toje tyloje, vienyje, kvėpavimas sujungtas, malonus, žandikaulis atpalaiduotas, kūnas šiek tiek nugrimzdęs, sunkus, atpalaiduotas, mintis, jausmai tyri, ramūs. Visa tai atsiverimas savo prigimtiniai šviesai. Visa, ką aš darau ir kuriu, tai susiliejimas su savo vidinė kūrėjo galia, versme, šviesa, šaltiniu, vidiniu žinojimu, išmintimi. Visa, kas esu, visa, ką jaučiu.
yra manyje, tavyje, mumyse. Pajausk savo tyrą dieviškumą, vienį. Pašlovink savo dieviškąją šviesą. Atsiverdamas vis labiau ir labiau, priimdama dieviško šaltinio versmės energiją. Leidimą sau būti, leidimą sau jausti, leidimą sau kurti, patirti iš naujo. Pajausk tą saugumo energiją, pajausk, ką reiškia kurti kartu ir būti dieviškąja šviesa vienu metu, patirti tobulumą netobulume, kai esi viskas ir esi niekas. Patirk tą dualumą, naujos visatos principus, naujus dėsnius. Išskleisk savo naują suvokiminę pajutiminę sąmonę kaip gėlės žiedą. Vienas žiedas pražysta tavo smegenų ląstelėse, kitas širdyje ir trečias pilve. 3 žiedai apsijungia į vienį, į balansą. Įsivyrauja harmonija, susistygiuoja. Suformuok ketinimą, išreišk ketinimą, kad aš nuo šiol kuriu harmonijoje šių 3 energetinių taškų, centrų, harmonijoje, harmoningai, tikslingai, tyrai, lengvai, suderintai. Priimk šią visatos dovaną, intuiciją, ateinančias vidinius žinojimus iš savo dieviškosios naujosios erdvės, naujojo savęs patyrimo, mąstymo ir pajutimo, iš kvantinio fizinio lauko, kvantinio proto. Ir visai mums nereikia žinoti dabar šią akimirką, kaip tai jaučiasi ir kaip atrodo. Tiesiog suformuok ketinimą, priimu naujus darbo įrankius, naujas galimybes. Tai kaip naujas, iki šiol nepatirtas lietaus lašas. Gali jį patyrinėti, koks jis. Pajausk, kaip šitose centruose
yra kaip indas, kur įkritęs lašas pasiskirsto proporcingai, harmoningai. Ir šitos trys sistemos ima bendradarbiauti kaip vienis. Pajausk savo vidinę kūno išmintį. Apsispręs bendradarbiauti taip pat kūnu, pilvu, širdimi ir protu. Jausti savo naujus aspektus, naujus savo vidinius poreikius, be pykčio, o priimant, įžvelgiant, kodėl jis kyla. Tai tarsi skambutis į duris. Visada atsižvelk, iš kur ir kodėl tas kyla ir kokią žinią neša. Pamatyk, kaip šios trys sistemos paspaudžia viena kitai ranką. Trys asmenybės kūno, širdies ir proto pasirašo sutartį veikti išvien harmonijoje, palaikant vieną kitą. Jos dabar yra viena komanda, sueina į vienį, intuicija, intuicija, intuicija. Leisk šitam žinojimui išsiskleisti erdvėje ir intuicijai įsilieti į kūrėjo kūrybą, veikti vėl vienyje, priimti šviesos šaltinį, kūrėjas priima šviesos šaltinį ir vėl veikia vienyje. Pajaus, kokia vieninga sistema tavyje. Pajaus, kad ši vieninga sistema ne tik kūne, bet ir aplinkoje. Kiekvienas šalia esantis žmogus, taip pat tavo dalis, kuri prašosi būti pamatyta. Mes esame vienyje su žmonėmis, su gamta, su paukščiais, su visa subtilioje energija. Viskas yra per mane, dėl manęs. Viskas yra vieni. Ir aš esu vienio dalis kažkam, ir man kažkas yra vienis. Aš esu tas lašelis, kuris sudaro vandenyną, bet ten taip pat yra daugybė kitų lašelių kūrėjų. Tai gerbiant save, galima gerbti ir kitą. Tik prisimant. Už save atsakomybės mes galime įnešti pokytį į vandenyno dažnį.
Nieko dabar nespręsk, tiesiog leisk viskam būti, pajausk tą vienio, bendrystės, subtiliojo pasaulio energiją. Nėra ten kažkur, viskas yra tavyje. Prisimink kvėpavimą, prisimink, kad esi kūne, kad tavo čakros subalansuotos, aura iššukuota, išskalauta, užpildyta, kurioje meilės ir šviesos, širdis rami atsivėrusi, protas ramus, aiškus, blaivus, skaidrus, tyras, susijungęs su savo dieviškuoju protu, kvantiniu protu. Kūnas ir kūno išmintis pilvo centre taip pat subalansuota. Ryšys su žeme, susiderinu su žemės poliais, susiderinu su žemės centru. Esu tobula, švytinti, harmoninga sistema. Dėkoju, dėkoju, dėkoju. Jei norėsite tęsti, galite pereiti į dėkingumo, į palaiminimo, į linkėjimo laimės visiems, užpildant šią dieną ir paskui grįžti, pajaučiant save kūne. O aš atsisveikinsiu ir palieku jūs tęsti savarankiai. Kabinu, myliu ir linkiu išlaikyti vientisumą.